Labas vakaras. Sveikinimai, aišku, mūsų žaidėjams ir fanams. Ypatingai norisi vėl padėkoti fanams. Tikrai jau senai vėl nežaidėm tokioje atmosferoje ir tikrai manau, kad žaidėjam buvo ypač maloniau. Kai tiek žmonių, vis tiek vėl buvo daugiau mažiau toks kaip eurolyginės rungtynės ir vis tiek, žinote, žaidžiam dėl žiūrovų ir žymiai smagiau žaisti, aišku, tokioje atmosferoje, negu kaip yra uždarytas antras aukštas ir tokios tos rungtynės būna, taip kad smagu apie rungtynės. Manau, aiškiai matėsi, kad pirmą pusę dominavom, o antrą pusę kažkiek atsipalaidavom. Taip kad atsipalaiduoja į krepšinį, labai toks jaučiasi priartėjimas, paskui aišku kažkiek tai dar situaciją suvaldėm. Bet vėlgi, labai patenkintas pirmąją pusę. Reikia pasimokyti iš antrosios, kad šiuolaikiniam krepšinį aišku labai greitai viskas apsiverčia ir pasidaro iš karto sunkiau žaisti, jeigu neduodi fizinio kontakto, neatsakai į tą varžovų su aktyvėjimu. Kiek svarbu Žalgiriui buvo taip kontroliuoti kovo po krepšiais ir leisti prašovam nusimti beveik dvigubai mažiau kamuolių? Jo, ko gero, kad ir buvo čia tas turbūt pagrindinis akcentas, nes mes labai jau dominavom, bet ar jeigu neklystų per trečią kėlinį, kurį pralošėm 7 taškais, jautėsi žymiai didesnis jų fiziškumas ir jautėsi berods 8 ar 7 kamuoliai buvo atkovoti po mūsų krepšių vien tik trečiam kėlinį ir tas kažkiek taip pakreipė rungtynės tokia nemalonė linkme ir šiaip kažkiek tai padarėm per daug klaidų antroj pusėj. Gal Šarūnai galite pasakyti, kas labiau lėmė jūsų atkovotų kamuolių pranašumą, kuris ypač buvo ryškus antrajame kėlinyje? Visų pirma, tai labai blogi mūsų sprendimai lėmė tą, nes aibę metimų metėm tikrai nepagrįstų. Aišku, tie metimai mažai šansų, kad jie įkris. Tai kadangi mes dar turėjom tą gerą energiją, tai kažkiek mes tų kamuolių ir atsikovojom. Vėlgi, aš pastarąsias 2 rungtynes neturiu jokių klausimų dėl noro, energijos, bet galvos dar šiaip sau veikia. Taip kad šiandien tikrai kokie mes per pertrauką paskaičiavom, gal kokie 7-8 sprendimai buvo labai per greiti neapgalvoti, bet po jų mes aišku įsigelbėjom, kadangi mes tos kamuolius paėmėm. Aišku, kai kuriuose pozicijose mes turim pranašumą, turim antroj pranašumą, turim ketvirtoj, jeigu nėra Butkevičiaus aikšteliai, trečioj turim pranašumą. Bet vėlgi, sakau, ta energija tikrai buvo labai, labai gera ir aišku, dar kai tai pataikai, antram kėlinukį tikrai tampi sunkiai sustabdamas šitam lygiai. Prieš maždaug savaitę neseniai kalbėjot, kad Žalgiriui reikia vėl šiek tiek priprasti prie LKL krepšinio, reikia gauti piką atkrintamosiams. Kiek šiandien tų uždavinių Žalgiris jūsų akim yra įgyvendinęs? Padarė, žinote, bet Rytas nėra jinai tipinė LKL komanda. Tipinė LKL komanda, jinai susispaudžia po krepšių ir jie nebijo pralošti su tais ritaškiais. Rytas vis tiek žaidžia daugiau, kaip sakant, su tavim tą tokį, nu, aš arba tu krepšinį, jie vis tiek ten nėra, kad jau tai rizikuoja be proto. O kai kuriuose varžybose yra tu paprasčiausiai klausimas, ar tu pataikysi ar ne, nes tu žinai, kad tu susikursi tą metimą. Tai su Rytu taip nėra, jie vis tiek žaidžia normalų gerą krepšinį. Žvelgiant į netolimą ateitį, treneriai jau antradienį startuoja atkrintamosios varžybos ir šiemet po, pirmi metai, kuomet tos serijos yra sutrumpintos. Iš jūsų perspektyvos žiūrint, tai teigiamas dalykas ar ne? Katastrofa. Mes laukiam visus metus play-offų. Play-offai yra pats fainiausias dalykas žiūrovams. Ne? Yra žaidžiam tuos 36, žaidžiam tas 36 rungtynės ir jeigu, pavyzdžiui, aš aišku, tik tai galiu spręsti ir savęs, pirmam rate mes nuvažiuojam į visas kitas komandas ir salės pilna ir visur tenai
jaučiasi didžiulis ažiotažas, atvažiavo Žalgiris, aš nežinau, ar kažkas tokio, ir jau antram rate to nėra, jau tiek salės, tiek, aš nežinau, jeigu galvojant Uteną, Pasvalį, aš dabar net sunku man pasakyti, Panevėžy buvo iš viso pustuštė salė, nu, jam neįdomu tos, o aš galvoju, kad play-offų krepšinis yra tas krepšinis, kur laukia daugiausiai visi, belio kurioj valstybėj, NBA laukia daugiausiai, tai aš nežinau, kodėl reikia tą trumpinti. Ir vėlgi 36 rungtynės, o paskui, nežinau, ateina viena raumelė kažkam ir tu gali labai nelogiškai, na, aišku, čia tu traumų nepakontroliuosi, bet man tai nepatinka tokie dalykai, aš nesuprantu. Lyga turi suprasti, kas yra žmonėm, nu, ko jie laukia. Kad man tai, man žiauriai nelogiška. Gal galite palyginti pergalės, kuri buvo saldesnė šiandien iškovota ar vakarykštė, kai laimėjo kitas Jasikevičius? Problema, kad negalėjau būti, bet aivo teisingai norėjau vėl pasakyti, vis tiek yra įspūdingas dalykas apie mūsų valstybės krepšinio didybę. Žaidžia darželinokai, tėvas negalėdamas būti arenoje, per Facebooką gali žiūrėti live tą darželinokų varžybos, yra transliuojamos live. Tu pasakytum žmogui kur nors Amerikoje ar kur nors kitur, jis nusakytų, nu, taip vis tiek negali būti. Nu. Taip kad labai smagu, aišku, čia, žinote, du skirtingi dalykai, bet malonu, aišku, didžiuojamės. Iš viršaus įdėjo dar vieną į tą mažą krepšį, tai visai kaip tėvas, nu. Tuk, tuk, kas ten? Sibet LT.